Prisijaukinkite menstruaciją su Gentle Day. Daugiau informacijos gentleday.lt. Saugu, patogu, naudinga. Maitu. Mobili bankininkystė visai šeimai. Sveiki, su jumis laida Lietuvos mokyklos ir šiandien sveikinuosi iš Utenos. Papasakosiu jums apie Utenos Saulės gimnaziją, kuri turi ypatingą istoriją. Anksčiau ji buvo įkurta šioje dvarvietėje, tačiau vėliau buvo perkelta į šalia esantį pastatą, na, o dvarvietėje šiuo metu yra atidarytas Steam centras. Tačiau apie viską nuo pradžių. Esame Utenai ypatingoje vietoje. Kadangi tai yra dvarvietė, aplink šitą dvarą kūrėsi dabartinis Utenos miestas. Dvarvietės širdis, šitas raudonplytis pastatas, pastatytas 1882 metais paskutinio Utenos dvarininko Aleksandro Balcevičiaus iniciatyva. Šio dvaro architektas nežinomas, tačiau savininkas netruko išgarsėti, nes jis organizavo pašto trakto Sankt Peterburgas Varšuvos statybą, kuris ėjo per Uteną. Tai ponas susikrovė turtus, nusipirko Utenos dvarą ir atnaujino dvarvietę. Tačiau ilgai gyventi čia neteko, nes prasidėję karai sujaukė visus planus. Pirmą pasaulinio karo metais čia įsikūrė kariškiai, o po to prasidėjo šimtmetį trukęs mokyklos laikotarpis. Dar 1907 metais buvo įkurtas Lietuvos švietimo Saulės draugijos Utenos skyrius, davęs pradžią lietuviškai mokyklai Utenos parapijoje. Ir 1918 metais įkurta ir čia rūmuose veiklą pradėjo Utenos Saulės progimnazija. Utenos dvare kuriantis mokykloms pasikeitė ne tik rūmų dvasia, bet ir išvaizda. Buvo per rekonstrukcijas, buvo atsisakyta dvariškųjų atributų, pastatas neteko baltų kolonų, portiko, neobarokinių puošmenų. Plečiant vidaus erdvę buvo pristatytas antrasis aukštas ir organizuotos patalpos vidaus, kitaip perplanotos. Tačiau augančiam Utenos miestui jo švietimo reikmėms to neužteko. Ir čia, taip pat dvarvietėje visai netoliese, buvo pastatytas naujasis mokyklos pastatas. Trijų aukštų, aktų salė, sporto salė, stadionu ir vidurinė mokykla persikėlė naująjį pastatą. Šimtametė gimnazijos istorija stipriai įsirėžė į uteniškių atmintį ir spėjo užgošti rūmų dvariškąją istoriją. Ir turbūt būtų sunku Utenoje surasti šeimą, kurios artimieji kažkuriuo tai metu nesimokė šiame raudonplyčiame pastate. Mano šeima yra išsaugojusi dvi vindietės. Vienoje iš jų yra užfiksuota jau istorinė Saulės gimnazijos antroji laida, o iš antros žvelgia pirmosios vidurinės mokyklos abiturientai, mokslo senajame pastate pabaigė 1960 metais. Vindietės tai įdomu dar ir tai, kad vienoje iš jų matome dvariškai atrodantį pastato, kitame jau po rekonstrukcijos netekusi dvariškas išvaizdos. Tai vinietėje yra ir mano mama, ir būtent jį ir išsaugo šitas abi vinietės, kurios yra na, mūsų šeimos paveldas. Šiandien buvusiuose dvaro rūmuose įsikūręs dar dažai skvepiantis Utenos regiono Steam atviros prieigos centras, kuris duris atvėrė šių metų spalio mėnesį. Kviečiame mokinius iš viso Utenos regiono apsilankyti Steam centre ir susipažinti su keturiomis laboratorijomis, kurios čia yra įkurtos. Tai yra trys standartinės – biologijos, chemijos, fizikos, inžinerijos, robotikos, IT – ir yra specializuota būtent šitam regionui priskirta laboratorija, kurioje mes dabar ir esame – tai yra astrofizikos ir aerokosmonautikos laboratorija. Priemonių paketas, su kuriuo galima būtų dirbti, tai yra teleskopai, yra naktinis ir saulės teleskopas. Mes turime dronus ir turime dirbtinio palydovo modelius, su kuriais galima atlikti įvairias veiklas. Šitoje laboratorijoje siūlome pabandyti kasdienę astrofizikos veiklą, tai yra dirbtinio palydovo paleidimas, stebėjimas ir netgi gal valdymas. Yra galimybė stebėti aplinkos temperatūrą, kryptį, greitį ir slėgį. Pagrindinė šio drono funkcija yra pakelti mūsų dirbtinio palydovo modelį į dangų. Šituose konteineriuose yra talpinamas kaip tik dirbtiniai mūsų palydovai. Atsidarius konteinerį mes jį galim išmesti.
Čia yra antrasis mūsų laboratorijoje turimas teleskopas. Tai pirmasis yra kiek didesnis, skirtas naktiniam darbui. Šitas yra skirtas dieniniam darbui. Su šituo teleskopu galim stebėti Saulę ir įvairius procesus, kurie vyksta Saulės paviršyje. STEAM centre atliekami darbai, kurie praturtina ir papildo ugdymo mokyklose. Susipažinome su STEAM centru, na o dabar kviečiu keliauti į pačią Saulės gimnaziją, kuri yra įsikūrusi visai šalia esančiame pastate. Saulės gimnazijos istorija labai turininga ir įdomi. Kai 1918 metais buvo įkurta progimnazija, joje veikė tik dvi klasės, kuriuose mokėsi vaikai iš visų Utenos apylinkių. Mokykla įsteigta dar vokiečių okupacijos metais, paskui yra dar ta vadinama bolševikinė okupacija, tada tos nepriklausomybės kovos ir tose politinėse peripetijose steigėsi mokykla. Pirmaisiais mokyklos gyvavimo metais dirbo tik 6 mokytojai. Pati pradžia labai sudėtinga, trūko mokymo priemonių. Mokslas, beje, reikia pastebėti, buvo mokamas. Labai įdomus faktas, kad iš laikotarpio 1918-26 metų, tai nuo progimnazijos pradžios 4 metus mokytojai negaudė iš valdžios atlyginimą. Juos išlaikė mokinių tėvai. Ir priedo prie to gaudavo dar malkų. 26 metais progimnazija tampa gimnazija. Ir mokinių skaičius nuolat auga, norint patekti gimnaziją, reikia laikyti egzaminą. Beje, kas labai yra įdomu, iš to laikotarpio egzaminai buvo vadinami kvotimais. Klasės auklėtojas buvo vadinamas klasės šeimininku arba šeimininke. Dėstomi dalykai buvo, sakome, išguldomi dalykai. Tarpukarių gimnazijoje vyko itin aktyvus kūrybinis gyvenimas. Tai yra skautės, gimnazijos baleto šokėjos, tai yra mokyklos choras, ateitininkai, mokslo mylėtojai, įvairios draugijos, sueigos ir plus dar sportas. Labai mėgo sportuoti gimnazistai kartu su savo mokytojais beje. Krenta į akis, apranga ar aprangos kodas arba stilius, tai yra aksominė kepuraitė. Taip pat vaikinai, tamsiai mėlynas švarkas, balti marškiniai, tautiniai juostelė, mergaitės būtinai plaukai stupinti į kasas, žemakulniai bateliai, nors mokslas ir mokamas, nori visi mokytis. Prasidėjusi okupacija pakeitė Utenos Saulės gimnazijos gyvenimą. Daug mokytojų ir gimnazistų prisijungė prie partizaninio judėjimo ir tragiškai žuvo. Net ilgu sovietų okupacijos laikotarpiu Utenos mokytojai sugebėjo puoselėti lietuvybę ir užauginti ištisą naują garsių asmenybių kartą. Prieš 60 metų buvo pastatytas šitas pastatas ir pagrindinis statybininkas, architektas, buvo mūsų gerbiamas direktorius Vytautas Puodžiukas. Įdomiausia tai, kad ir mano tėvelis statė šią mokyklą, tai man tai labai labai irgi svarbu. Ir Vytautas Puodžiukas 60-aisiais metais atėjęs į mokyklą labai rūpinosi viskuo, kad ir mokytojai galėtų pamokas vesti šiltai, gerose kabinetuose ir kad pati atmosfera būtų labai dalykiška ir gera ir subūrė labai labai šaunų kolektyvą. Iš tikrųjų tai buvo sovietmetis. Bet kolektyve buvo žmonės, kurie buvo nepaprastai geri dalykininkai. Nors tai buvo sovietiniai laikai ir labai dažnai mokyklą tikrindavo partiniai darbuotojai ir visada direktorių bardavo, kad nėra ateistinės propagandos, kad jo vaikai dažnai bažnyčioje matomi. Tačiau direktorius, jisai galvojo, kad yra svarbiausia žmonių žinios, pasaulė žiūra ir kažkaip praslysdavo tie visi negeri dalykai. Na, aišku, kada 1988 metais prasidėjo sąjūdis, tai mokykloje susikūrė labai aktyvi sąjūdžio grupė. Atgavus nepriklausomybę, direktoriaus Vytauto Puodžiuko iniciatyva buvo atkurta katalikiškoji gimnazija, kuri veikė raudoname dvaro pastate. Bet 1999 metais šios dvi gimnazijos vėl buvo apjungtos. Kada 2002 metais Valentinas Bubulis tampa direktoriumi, tuo metu prasideda tarsi dar vienas etapas Saulės gimnazijoje.
nes pats direktorius yra labai entuziastas sporte ir labai domisi ir organizuoja beisbolo varžybas. Na, o labiausiai aišku, tą laikotarpį išgarsina garsusis krepšininkas mūsų auklėtinis Jonas Valančiūnas. Utenos Saulės gimnazija baigė daugelis Lietuvą garsinusių asmenybių. Viena jų – tiek Lietuvoje, tiek ir pasaulyje gerai žinomas krepšininkas Jonas Valančiūnas, kuris gyveno vos keli žingsniai nuo mokyklos. Kadangi šiandien Jono Lietuvoje nėra, keliausiu pas Jono mamą, kuri papasakos, kaipgi jam sekėsi mokytis mokykloje. Jonas Valančiūnas Lietuvoje retas svečias. Tačiau jeigu atvyksta į Uteną aplankyti mamos, visuomet užsuka į Saulės gimnaziją. Taigi gražus metai, vaikystės metai prabėgė mokykloje fizinis lavinimasis. Sporto ta visa programa, va šitie dalykai labiausiai patiko. Direktorius tada buvo irgi, jisai su fiziniu lavinimu turėjo reikalų, pats dėstė, man atrodo, šitą dalyką. Tai jie labai draugavo. Jonas jau būdamas ir Amerikoje tikrai užsukdavo ir dar net turnyrėlį tokį krepšinio darydavo tarp vaikų, kad žodžiu, ir vaikai pažaistų krepšinį, nes mėgsta vaikai krepšinį žaisti, tai va taip jis mokyklos tikrai nepamiršo. Savo pirmuosius žingsnius į didįjį krepšinį Jonas taip pat žengė pradinėje mokykloje Utenoje. 4 klases tai baigė pradiniai mokykloje, irgi čia labai netoliese, bet jau kitoj vietoj į Uteną atvažiavo tokia trenerė Sinilga krepšinio. Jame atrado tą visą krepšininką. Su ta trenerė prasidėjo jo jau toks kelias į krepšinį. Grįžti į Uteną Joną kasmet traukė ir čia likė mokyklos laikų draugai. Labiausiai draugais liko va tokie 4 vaikinai, tai kurie pas tą pačią Sinilgą trenerę žaidė krepšinį. Jie ir aplanko jį Amerikoje ir bendrauja, o vasarom tai gan artimai bendrauja, kada jis atvažiuoja čia, tai vat liko iš to labiausiai. Šitos 4 nuotraukos tai ir yra iš Saulės mokyklos, nes jis Saulės mokykloje mokėsi tik tai 4 metus. Jis 8 klasė išvažiavo į Vilnių. O va čia ta pati auklėtoja Miglė, tie patys vaikai, čia labai vaikai, o čia va jau 8-okai, čia 7B, o dar kažkur tai 8 klasė, va čia, tai jau žodžiu, jaunuoliai ir merginos jau čia 8-okai. O kuo gimnazija gyvena šiandien? Kokią jaunąją kartą ugdo? Šiandien mūsų gimnazijoje mokosi 120 mokinių. Mokykloje dirba 30 pedagogų. Beje, mūsų gimnazija turi ir jauniausią rajone pedagogę, tai yra 26 metų fizinio ugdymo mokytoja, kas iš tikrųjų yra gana retas reiškinys šiais laikais. Gimnazija labai įvairi. Neseniai mes dalyvavome Erasmus projekte, tai čia štai matote iš nugaros vėliavėlės iš to projekto likusios iš mūsų kolegų. Buvo atvykę Islandijos ir Švedijos kolegos ir mes turėjom labai gerą savaitę su labai įdomiomis veiklomis. Prieš tai mes vykom pas juos, tai dar viena mūsų veikla. Turim kuo pasigirti. Mūsų gimnazijoje mokosi ir jauniausia Lietuvos olimpietė. Tai yra Ieva Dainytė, kuri dalyvavo Kinijoje olimpiadoje, žiemos olimpiadoje. Gimnazijoje nestinga ir popamokinės veiklos. Po pamokų pas mus yra sportinės veiklos labai mėgstamos ir mes turime šokių grupę Tandemas, kuri iš tikrųjų yra puošmena mūsų visų renginių. Merginos ir poriniai šokiai yra, ir merginų šiuolaikinis šokis yra, ir tai iš tikrųjų labai džiugina, nes ir fizinis aktyvumas, na ir elegancija, gracija ir grožis.
Utenos Saulės gimnazijoje mokėsi daugelis Utenos krašto žmonių ir Lietuvą garsinusių asmenybių. Teisininkas, žurnalistas, enciklopedininkas Bronius Kviklys, farmacininkė, žolininkė, etnografė Eugenija Šimkūnaitė, Lietuvos rinktinių Amerikos valstijų diplomatas Vytautas Antanas Dambrava, istorikas Adolfas Šapoka, kurio vardo gimnazija ir jame esantį atminimo kambarį mes netrukus aplankysime. Tai ne muziejus, tai atminimo kambarys. Mes neturim tų eksponatų, kurie primintų tiesiogiai istoriką Adolfą Šapoką. Ir viską, ką surinko mano kolegė Birutė Kairienė, prieš mane dirbusi, surinko, ir aš padėjau, bet mes surinkom bendradarbiaudami su archyvu, su Šapokos giminaičiais. Ir tai yra nuotraukos, tai yra mokinių darbai, tai yra dovanotos svečių knygos, tai yra prisiminimai žmonių, kuriuos mes užrašėme per daugelį metų. Ši gimnazija Adolfo Šapokos vardą gavo neatsitiktinai. Šapokų šeimos žemės ribojasi su gimnazijos žeme. Tai ir buvo viena iš priežasčių suteikti gimnazijai istoriko vardą. Adolfo Šapokos mokslinis kelias buvo ilgas ir labai įdomus. Jo bendraklasės buvo Rapolas Šaltenis, Stasys Bačkis, Alfonsas Lipniūnas ir kiti garsus tuo metu Lietuvos žmonės. O labiausiai mes žinome istoriką Adolfą Šapoką kaip 1936 metais redaguotos Lietuvos istorijos redaktorių. Jis sutelkė istorikus, parašė Lietuvos istoriją, kuri išugdė gimnazistų karta, kuri nepamiršo paskui per visą sovietmetį Lietuvos istorijos. Sovietmečių irgi ėjo tokia jungiamoji grandis, kažkaip tas iš po stalo, kai kas paskaitydavo tą Šapoką, kai kas slapčia paduodavo. Na, o paskui, kai atkurta nepriklausomybė, tai buvo jau prestižo reikalas įsigyti Lietuvos istoriją Šapokos. Tai taip, kad Šapokos istorija yra pačiu didžiausiu tiražu, kada nors išleista knyga Lietuvoj. Net maldaknygė, sakoma, taip netokiais tiražais nebuvo leidžiamas. Ir kai mūsų gimnazijoje lankėsi prezidentas Valdas Adamkus, tai jis papasakojo tokią gražią istoriją. Jis sakė, kad kai aš turėjau pasitraukti iš Lietuvos ir pažiūrėjau į Šapokos Lietuvos istoriją, nu nepasiimsiu aš jos į vakarus. Nuėjau į sodą, iškasiau duobę, suvyniojau į tolių Šapokos istoriją ir užkasiau po obelim. Ir kai po daug metų sugrįžau į Lietuvą, tai pabandžiau atkasti, aišku, nieko ten nebebuvo. Bet aš jaučiau, kad aš turiu kažkaip tai atiduoti tą duoklę, tai aš finansavau va tais atgimimo laikais Šapokos istorijos leidimą. Tai tikrai graži tokia istorija. Džiugu, kad Adolfo Šapokos atminimo kambarys gyvas, mokiniai čia lankosi dažnai, o Šapokos gimtadieniu vasario 13-ai kasmet kuria lankstinukus, rašo rašinius bei leidžia laikraštukus. Šiais metais Adolfo Šapokos gimnazija švenčia savo 25-metį. Pažymėti šią datą buvo nuspręsta papuošiant gimnazijos fasadą neeiliniu meno kūriniu. Buvo bandyta ieškoti galimų autorių ir rastas puikus tapytojas Tadas Vincaitis, kaunietis. Jis save įvardina kaip sienų tapytojas, menininkas. Ir su jo pagalba buvo sugalvota koncepcija, kuri realizuota ant gimnazijos sienos. Šitas piešinys simbolizuoja istoriką Adolfą Šapoką ir jo istorijos, Lietuvos istorijos kūrybą. Tai yra tautinė juosta, tai yra Lietuvos išausta istorija, kurioje rado vietą Lietuva ir Lietuvoje rado vietą būtent Utena su istoriko vardu pavadinta gimnazija. Manau, tai yra kartu ir dovana miestui, kartu ir pasididžiavimas visai mūsų gimnazijos bendruomeniai. Vakarėjant skubame į dar vieną ypatingą vietą, kurioje pirmus žingsnius į mokslo pasaulį žengė garsus lietuvių išeivijos rašytojas Pulgis Andriušis. Šiuo metu esame šalia Pulgio Andriušio gimtinės ir už mano nugaros yra mokykla, kurioje jis papildomai mokėsi tam, kad galėtų įstoti į Saulės gimnaziją. Esame tikrai ypatingoje mokykloje, ne tokioje mokykloje, kur kokia turbūt daugelis yra įpratę matyti. Tai papasakokite, prašau, plačiau, kas čia yra per mokykla ir kuo ji yra ypatinga?
Motiejus Miškinis buvo pirmasis Pulgio Andriušio mokytojas. Ir mokslą jis pradėjo eiti, ne šitoj mokykloj. Vokiečių okupacinė valdžia pirmo pasaulinio karo metais Motiejui leido atidaryti mokyklą. Ir mokykla buvo Juknėnų gatviniam kaime Miškinių sodyboj. Ir ten jis apturėjo pirmą meilę. Tokia tai, atrodo, tai kaip romantiška viską. Įsižiūrėjo berniokas bendra mokslė iš gretimo Untilgės kaimo ir nusprendė prisipažinti meiliai. Parašė meilės laiškiuką ir įdėjo tai mergaitė į suolą. O tas laiškiukas buvo, nu, toks man jis juokingas. Ką tu tokia liūdna, gal tau manys reikia? Ir istorija baigėsi tuo, kad tą laiškiuką pirmieji rado jo mokslo draugai. Ir žiauriai iš jo pasijokė. Va šitokia meilė su patyčių prieskoniu. Bet žinau, kad yra ypatinga dar viena istorija, tai yra Pulgio vardo istorija. Pulgiui vardą berniokui išrinko Tauragnų kunigas. Pasiūlė pavadinti Fulgencijum, o kai tu esi tikintis, religingas ir tau siūlo, tai kaipgi tu dabar atsisakysi. Jau kunigas sako, kunigas žino. O istorija yra tokia, kad tėvai nemokėjo ištarti šito mandro vardo, pakryštė jį Fulgencijum, tai vadino jį Pulgiu arba Fulgencioku. O pavardė Andriusevičius, jo tikroji pavardė, jis susitrumpino jau būdamas Kaune, Balio Sruogos paskatintas. Tiesiog sulietuvino, iš Andriusevičius pasidarė Andriušiu. O ką jisai čia mokėsi? Kokiu metu jisai čia leido laiką? Pulgio Andriušio tėvas, norėdamas vaiką leisti į mokslus, kad jis įstotų į progimnaziją Utenon, atvedė čia pas Motiejų Miškinį, kad Motiejus Miškinis jį pastramūžytų ir paruoštų gimnazijai. Šeimoj augo 5 berniokai, tėvas tuos visus 5 berniokus vesdavo į laukus. Eidavo vantaut, meškeriot, grybaut, riešutaut, tinklus palei ežero pakraštį traukdavo ir įskiepijo Pulgiui meilę savo kraštui. Baigęs pro gimnaziją pėščias, išėjo į Kauną, pinigų bilietui nebuvo ir šiaip asmenybė, tik didelis avantiūristas, juokdarys gali sugalvoti Europą apvažiuoti žemaituku. Da, pats nemoka gerai pasikinkyti arklio. Samdosi žmogų. Ai, dviese. Taip, ir važiuoja, bet ten Austrijoje pavagė jiem tuos arklius ir grįžta jau traukiniu į Lietuvą. Jis reiškėsi toj tarpukario Lietuvoj kaip žurnalistas, feljetonistas, satyrikas. O žinokit, po karo, kai jis atsidūrė Australijoje, iš satyriko tapo lyriku. Aš sakau, mūsų kaimas nyksta, senieji žmonės išeina į nebūtį, bet kas įklimpo Pulgio Andriušio kūryba išliks amžiams. Sodyba kaip magnetas traukia kūrėjus. Čia vyksta ir koncertai, ir rodomi teatro spektakliai, eksponuojamos parodos. Šį kartą akį džiugino Irmos Gineikaitės tarptautinio projekto Rožės ir lelijos metu sukurti ir atspausti moterų darbai ant drobių. Štai tokia graži ir atrodo neišsemiama Utenos Saulės gimnazijos istorija. Ačiū, kad keliavote su manimi į dar vieną Lietuvos mokyklą. Ačiū ir mūsų laidos mecenatams Gentle Day ir My Two. Na, o mes susitiksime jau kitą savaitgalį. Iki! Saugu, patogu, naudinga. Maitu, mobili bankininkystė visai šeimai. Prisijaukinkite menstruaciją su Gentle Day. Daugiau informacijos gentleday.lt.